Kolino kuprinę, einam apžiūrėt miestą. Vakar čia buvo tiek daug veiksmo, tiek daug žmonių. O dabar tu iš čia. Nusipirkau magnetuką, euras 50 kainavo. Tikėtina, kad vienas pigiausių magnetukų apskritai iš visų šalių, kokių esu pirkus. Ir galima atsiskaityti eurais, kas yra labai gerai. Būdenas miestas, daugie žmonių. Pasiėmiau kivį džiovintų, bet įdomus toks skonis, bet įmanoma valgyti. Labai daug kavinių, kur tik tai tie čevapiai yra ir gali tik juos valgyti, bet kadangi vakar valgiau, tai šiandien jau nenoriu. Pasiėmiau tortilijos dabar ir galėsiu atsiskaityti eurais, tas gerai, nes grinais neturiu. Visur labai padaugia žmonių, tai dar užsisakiau kažkokį jogurtą irgi kažkas populiarus gėrimas.
palieku šitą pastelį, labai patiko, labai gera vieta, nes centras. Lekiam dabar į Juodkalniją. Sarajevas labai patiko, rekomenduoju. Turėjau čia labai smagų laiką. Juodkalniją pasieksim šiandien vakare, o sostinę rytoj. Iš viso pirkau 250. Kyla. O. Ten nacionalinis parkas. Kylant į kalną labai gerai tas, kad po dešinę pusę dabar pavėsio būna nemažai. O, tai ne taip. Saulė išvargina. Dabar yra apie 35 laipsnius karščio. O čia puslė tokia atsirado. Reiks gal išsivyniot. Kilau vieną perėją ganėtinai ilgai, bet leidau dabar kokį 20 minučių šitų slėnių. Nieko nesimato. Kaip čia gaivu. Ir kaip tamsu. Reikia pailsėti ne nuo įkalnių, bet nuo saulės. Esu labai netoli sienos. O, 3:63 km. Sustojau šiek tiek pavėsę. Užkaitė telefonas degalinės darbuotojas, sako, įdėk iš šaldytuvo.
pasislėpė saulė šiek tiek. Visą dieną 35. O. Išvargino šiek tiek. Bet dabar į vakarą aš atsigausiu, nes saulė dings. Now I have 100 already. So. Yeah. Siena. Tiltuką skirtų sieną. Upė. Koks skaidrus vanduo, kaip čia gražu. Eilutė prie sienos.